23 metų sausio 12 diena. Pernakvojom prie oro uosto, nusipirkom va kemperį. Keliausim toliau. Iš tikrųjų tai jokaujam, nes skrendam į Dubliną ir vat mus išleido tokioj aikšteliai, kurioje nakvoja kemperistai ir dar ir ne vienas, tai atgamino prisiminimus. Nauji metai, 23. Galvojom, bus kiek ramesni gal metai kelionių prasme. Ne. Šiandien sausio 12. Tai išsiruošėm porą dienų į Airiją netoli pasižiūrėt Dublino miestą aplankyt. Pigūs bilietai netoli. Ankstus rytas, skris netoli, gal vieną valandą skrydis. Bus įdomu palyginti Airiją ir Angliją, ar kažko skiriasi. Turėtų būti turbūt labai panašu. Ir skrendam iš Getviko oro uosto. Antras pagal dydį oro uostas Londone po Heathrow. Dubline. Pirmą kartą šitoj šaly neteko anksčiau lankytis. Viskas sudubliuota dviem kalbom. Net nežinojau, gal čia airiai savo kalbą turi. Kažiai, ar populiari kalba airiai. Radom autobusą, tai bilieto kaina 2,60 žmogui į centrą. Pajudėjom, važiuojam link Dublino centro. Šeštadienis, atvažiavom prie jūros už Dublino, kažkur pusvalandis kelio. Gražus oras, saulėta, bet labai vėjuota. Labai didelis vėjas. Vėjas tiesiog plešia plaukus. Kažkoks kurortinis miestelis, Brėjus vadinasi. Bet žmonės išgyrė, sakė gražiausiai. Ir va ten yra toli didelis kalnas su kryžium. Tai galvoju, ar bandyti ten eiti ar ne, kopti tą kalną, bet turbūt čia pirmin atgal užkopti. Kilti ir grįžti, turbūt visą dieną išeitų. Ten vėjas iš vis turbūt pasitėsi. Dar vis mąstau, ar lipti tą kalną ar ne. Ten turbūt bus purvynas, slidu. Kalno papėdė, čia turbūt jau prasidės kopimas į kalną. Labai vėjuota. Ir sakėm,
kartą bandau kilti kalną. Tik tai kalno čia jau pradžia ir jau toks kelias. Maklinė, akmenis. Svarbiausia turbūt nenugriūt. Kuo toliau, tuo įdomiau. Tuo didesnė maklinė, tuo statesnis kalnas. Čia skundžiaus, kad sunku eit maklinė statu. Bet va žmonės su vaikais vaikšto, su šunim. Pensininkai lipa. Gal pavyks ir man pakilti kalną. Vienintelis pliusas, kad čia per mišką einant tarp medžių vėjas mažesnis. Ten ant kalno turbūt smagu bus. Pusiaukelė, jau vaizdai atsiveria. Viršūnė. Atsiveria pusė. Bairiškas oras, ką tik saulė šildė, iškart užėjo debesiukas, lietus, labai greičiai keičiasi oras prie jūros. Neveltui sako, visus 4 metų laikus galima pamatyti per vieną dieną Airijoje. Sekmadienis, paskutinė diena Airijoje, važiuojam dar miesto pasižiūrėti. Ketvirtadienį skrydė, gal valandėlį tik pasivaikščiam. Tiek norisi daugiau dar pamatyti miestą Dublino. Ar pasiliktum, ar pasiliktum tarp medžių melagių, kurie viskas lepia po žievę. Ar pasiliktum tarp medžių melagių, kurie viskas lepia. Viskas lepia po žievę. Ar tu tikėtum, jei medžiai kalbėtų, kurie viską žino apie mus. Ar tu tikėtum, jei medžiai kalbėtų, kurie viską žino. Ar pasiliktum tarp medžių.
lapai kalbėtų, kurie vis atkrenta, vis atkrenta į tave. Ar tu pabėgtum, ar tu pabėgtum, ei lapai kalbėtų, kurie vis atkrenta į tave. Ar pasiliktum dar mes?